nu va, rumunų kompanija atvažiavo žvejot karpių. Pirmasis kliovas atrodo ryte. Aš čia tvarkausi pakuojas. Pažiūrėsim, ką turi. Vanduo biškį pakilo. Ne. Run away? Shit. Įdomi sistemėlė. Ačiū, bičiuli, kad prisidedat. Dar jūsų vardus dar rašiau nuo rugpjūčio 24 iki rugsėjo 4. Tai čia tokia eilutė vardų gavosi. Ir dar čia nais. Papildžiau. Dar čia nais linija. Tai dėkui labai. Tai viena pusė jau kaip ir užpildžiau visą šoną. Dabar reikia šitą. Čia nais beveik dabaigta. Čia dar visas laisvas plotas. Ir po to, manau, čia nais pildysiu stogą. Ir truputis priekio liks. Ir bus baidarių šonai labai gražiai užpildyti. Jūsų vardais. Ačiū jums. Aš jau žvejus palieku. Dabar tuo 11. Šiaip neskubu šiandien, nes čia kol kas dar visai neblogas internetas, tai blogo kelia ant to akmens. Palikau, nes ten aukščiau, geresnis ryšys. O paskui vėl aš lysiu į kalnus, lysiu tarpeklį. Tai manau vėl bus komplikuota su internetu, todėl geriau čianais pasidaryti visus darbus, negu paskui tenais per banguojančią jūrą. Nes kai tie laiveliai laksto, tai žinokit, teliskuojusi aš į visas pusės, tik spėk gaudyti irklą, tai dar apie kažkokį kompiuterio darbą baidarėje, nu, sunku kalbėti. Va, pareina bangos. O tenais tai visą laiką, bum, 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 bum. Thanks. Bye. Čia kai sako, kur gyveni, ai,
Wow, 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 wow. Ant kranto. Ant kranto gyvenau. Tikrai ta šodžia prasme. Bet aš net neįsivaizduoju, kiek šitas namukas buvo kartu apsemtas. Žinoma, čianais gal prie šitos va, dviejų tų užtvankų geležinių vartų, gal čia tas vandens lygis biški kitaip, ne taip drastiškai kilnojasi, kaip pavyzdžiui, Austrijoje, Vokietijoje, Slovakijoje. Čia gal biški kitaip, gal labiau kontroliuojama ir tas vandens lygis taip nepakyla stipriai, bet atrodo žiauriai gerai. Čia bažnytėlė. Na, jeigu dabar žiūrėtume pagal kraštovaizdį, tai man geriau varyti į serbų pusę. Bet čia sudėtinga bus praplaukti. Numatysime. Decibalus Rex arba Dragan Fecitas. Tai čia buvo vienas paskutinių karalių. Dabar, žinokit, tiksliai neįvardinsiu. Prieš kelis amžius ir jo garbei buvo iškalta šita jo veido skulptūra ir tas padaryta visai nesenai. Veido portretas užbaigtas 2004 metais, o darė 10 metų. Tai visai šviežias reikalas iš dalies, bet atrodo išties labai įspūdingai čia. Viena turistiškiausių tokių vietų, taip pat aplink geležinius vartus. O matot, visur laivukai. Čia. Ir kadangi kai užlėjau, kai 60-aisiais metais pastatė tas dvi užtvankas, sakė, kad vandens lygis pakilo per 10 metrų aukštyn ir susiformavo kai kur įlankėlės, tai va būtent čianais yra už to tilto viena iš įlankėlių, tai ten gan matau nemažas uostelis šitų visų laivelių, iš ten daug kas ir pradeda plaukti. Todėl yra gan ribojamas aukštis, čia didelių kruizų nelabai yra. O tokie maži laiveliai po 10 žmonių ir pompuoja. Tai ką, karaliau, sėkmės tau, laikyk kardaną, prižiūrėk Dunojų, prižiūrėk Iron Gates, o aš plaukiu toliau. Vos nepraplaukiau Trajano plokštės. Čia viena svarbiausių monumentų apskritai yra geležiniuose vartuose. Čia visi priplaukė prie jos pasižiūrėt. Visi mane fotkina kartu su ta plokšte. Na ir dabar dar priplaukė vienas kateriukas. Tai ta plokštė buvo iškalta pirmame amžiuje romiečių. Viskas, žinoma, parašyta lotiniškai. Ir čia toks kaip monumentas, kiek radau šaltiniuose, kad tai monumentas Trajano tilto, kuris buvo tuo metu laikomas kaip ir ilgiausio, 1100 metrų ilgio, 19 metrų aukščio ir 15 metrų pločio. Čia nais jisai kažkur buvo šitose apylinkėse kažkur netoli. Ir buvo pastatytas iš akmens ir medžio. Bet kadangi 69 metais pradėjo labai vandens lygis apskritai kilti dėl tų užtvankų, tai kiek supratau, šita plokštė buvo iškalta ir perkelta aukščiau. Tai jinai buvo matomai arba giliau, arba apskritai kitoje truputį vietoje. Bent tą, ką aš supratau iš šaltinių. Kaip pagalvoju, kad jisai iškaltas pirmame amžiuje, tai wow, šitas dalykas yra velniškai senas. Visi fotkina, visi filmuoja. Ir tas tiltas gyvavo, kiek čia rašo, apie 1000 metų, tai wow. Nu, ne veltui romiečiai, Romos imperija, viską darė gerai. Keliai geri, akvedukai geri, tiltai geri. O paskui, kaip supratau, ten nugriovė ar dar kažkas buvo, nu žodžiu, bet 1000 metų atlaikė.
Sakau, aš tai galėčiau čia šitą atkarpatą ir kuot savo... Aš taip ir darau, ta prasme, aš visiškai neskubu čia. Galėčiau po 10 km į dieną ir kuot. Žiauri gražu. Nėra ko skubėt. Čia tik yra vienas toks minusas. Čia yra sudėtingiau su internetu, nes... Jisai būna, nebūna, kalnai aplinkui. Nusproksta, aišku, gerai va, kai yra čia nais aplinkui. Tokių miestelių, lankėlių, tai ten iš karto internetas geresnis. Tai va, tokiomis va pertraukomis stengiasi įkeldų vlogą ar dar kažką. O šiaip tai lafa čia. 0 km/h. Toks dabar yra mano greitis. Visiškai nėra srovės, tai kas sako, kad ir pagalys gali perplaukti Dunojų, truputį klystat, nes čia va suvalgiu snikerį, ne metro nepajudėjau. Turi pats kapot. Atplaukau į kempingą, čia paplūdimys, toliau kempingas, dabar esu Serbijos pusėje, tai pas mane pusė 3, bet jeigu nuplaukčiau į vieną krantą į Rumunijos pusę, tai būtų pusė 2, žodžiu, galiu keliauti laiku dabar. Turim staliuką, turim kalnus, turim netgi lauko dušą, pasidarysim pietus, pavalgysim. Pusim. Temperatūros net nežinau, kiek dabar yra. Galiu pažiūrėti. Nekukliai. Man užtenka. Ant pavėsio 31. Ten saulutės. Smagiai, smagiai. Sudarysim ryžių su šitą tušonką, kur vakar nusipirkau. Čia bus visai, manau, gerai. Ir ryžių. Čia kažkokia bačka. 08GL. Suprasi. Vidury Dunojaus. Koks prisišvartavimo taškas. Pirmoji geležinių vartų užtvanka. Oh yeah. Hello. You can say hi for my followers. Hello followers. What's up? Sveiki. Labas. Labas. Labas, labas, labas. Nu va, pašnekėjau su Boots Bube. Ir... Sakė, kad visa procedūra išliuzai plaukti, išplaukti ir panašiai trunka 2 valandas. Tai dabar pas mane yra 7:30. Jeigu nuplaukčiau į vieną krantą, būtų 7:30. Žodžiu, galiu ir laiku keliauti. Tai patarimas sako, varyk ryte, nes dabar tai užtruksi, nes tau reikia didelio laivo, reikia baržos, kurį plauktų, nes be baržos tai nieks netidarys vartų. Ir tai dažnai vienos baržos neleidžia, laukia dar kokios antros baržos. Jie kaip plaukia, tai plaukia su 2 baržom. Tai, sakė, užtruko tikrai. Tai bandysiu tada rytoj, o dabar man reikėtų kažkur susirast nakvynę. Nu, dar labiau priartėjau prie vartų ir dabar žiūriu, kad čia nais po dešinį yra tiltas. Bandysiu ten tokį lankėlę, bandysiu tenais rast kažką, nes šiaip tais
mano situacija nepavydėtina, visur aplinkui skardžiai, Serbijai skardžiai, Rumunijai iš viso, vienas geležinkelis, kitas greitkelis, tai niekur iš viso neįmanoma būtų čia apsistoti. Priešais damba. Ir čia šliuzas. Rytoj ryte jį bandysim patekti. Manau, užtruks tai. Dabar bandom čia nais lysti. Tikiuosi rasiu kažką, nes kitai bus problemų. Nu ką, kažką radau. Gerai, kad ne molis, o žvyras. Čia yra upelis. Tai čia visai skaidrus vanduo. Man reikia susirasti nakvynį vietą. Čia matau sausą, neblogai. Čia žolė, bet čia turbūt bus tokia nekokia viečikė. Ir akmenys labai jau čia taip nemaloniai. Aišku, iš kitos pusės, turint omeny, kad dabar po 7.15, čia yra tikrai vėl statytis palapinę ir ieškotis kažko geresnio. Bet čia, sakyčiau, visai nieko toks žvyros. Tai gal čia ir pasistatysiu. Arba čia gal. Nes daugiau neturiu visiškai jokių galimybių. Visur status krantai, nėra krantų. Kažkas miške vaikšto. Kažkokie gyvūnėliai. Nu, nėra ko norėt. Serbija. Čia visko yra. Vilkų, laukinių šernų. Visko. Gyvačių. Nuodingų ir nenuodingų. Gerai, tuoj nešuos daiktus. Labai arti vilkai. Labai arti.